Rytoj gegužės 7 dieną bus minima spaudos atgavimo, kalbos ir knygos diena. Ši diena dar laikoma ir profesinė žurnalistų švente. Artėjant spaudos dienai vietos žiniasklaidos, bibliotekų, muziejaus atstovus, arbatos puodeliui ir pokalbiui pakvietė Alytaus miesto savivaldybės vadovai. Tai tikrai norim pasveikinti jūs su artėjančia jūsų profesinė švente. Po sveikinimų šventės proga žiniasklaidos atstovai su miesto vadovais kalbėjo, kaip pagerinti tarpusavio komunikaciją, kad informacija žiniasklaidos pagalba kuo operatyviau pasiektų žiūrovus, skaitytojus ir klausytojus. Aišku, kai kurie žurnalistai nori būti pirmieji, nori gauti pirmąją informaciją, turėti būti įvykio centre, gaisrėje, po vandeniu, kur kažkas įvyksta ir panašiai, bet kai kada nepavyksta tą ko padaryti, tai tiesiog tada jie žiūri, ima iš tam tikras nuotraukos, komentarus ir panašiai. Tai iš tikrųjų vis dėlto žurnalistai negali būti politikų draugai. Žurnalistai yra dirbantys savo darbą, švietintys visuomenę. Mes gal sakome, galbūt kažko dar ir nedasakome, arba galbūt kažko ir nenorime pasakyti. O žurnalistai žiūri, visas pusės parodo. Ir pliusus, ir minusus. Ir taip suformuoja gyventojų nuomonę apie tai, kas vyksta mūsų mieste. Tai šitoje vietoje aš tikrai džiaugiuosi, kad šiandieną galėjome juos pasveikinti, išgirti visus komentarus. Ir tikrai priimsime dėmen ir šitoje vietoje pasistengsime dirbti geriau ir informuoti visuomenę dar labiau. Žurnalistai padaro koncentruotai informaciją, naujausią. Tu galės, skaitydamas tinklalapį, pasižiūrėti, tu galės žiūrėdamas žinias, koncentruotai pabūti tam įvykio centre, nes tau, jei tu dirbi, tu grįžti po darbo, įsijungi televiziją, kaip pavyzdys, tu negali būti visur tą dieną, o žurnalistai, jų ir yra darbas, tą dieną būti ir vienoje vietoje, ir antroje, ir trečioje, ir parodyti koncentruotai, kas įvyko pasaulyje, kas įvyko Alytuje, Lietuvoje ar panašiai. Tai žurnalistų darbas yra beprotiškai reikalingas, nes jie parodo, kas vyksta čia mūsų mieste. Kiekvienam darbe bendradarbiavimas apskritai svarbu, na, o politikų kasdienybė yra bendravimas su žiniasklaida. Ir jisai turėtų būti, na, mano manimu, savalaikis, konstruktyvus, dalykiškas ir, na, žurnalisto pareiga ir teisė klausti informacijos, na, o mūsų politikų ją pateikti. Tą aš ir stengiuosi padaryti kiekvieną kartą. Alytaus miesto savivaldybės vadovams žiniasklaidos dėmesys įprasta jų darbo kasdienybės dalis. Teikti informaciją, sakinėti į žurnalistų klausimus jiems tenka kone kiekvieną darbo dieną, o kartais ir po darbo valandų. Mūsų darbo valandos nėra fiksuotos, taip ir žurnalistai gali kreiptis ir tą daro, ir po darbo valandų, ir socialiniuose tinkluose. Ir tai nėra apribota kažkokiu laiku, tiesiog labai priklauso nuo miesto gyvenimo, nuo miesto aktualijų. Jeigu į mieste yra kažkas, na, kažkoks renginys, įvykis ar kažkoks nutikimas, kaip antai šita kadencija yra praktiškai, kaip visi žinome, tikrai įdomi žiniasklaidos prasme, nes tai yra, na, sunkumų ir krizių laikotarpis, tai ir tų temų yra, ir tų antraščių skambių yra. Tai vėlgi priklauso, jeigu tokia situacija, tai su žiniasklaida tenka intensyviai bendrauti. Ar visada laukiamas tas žiniasklaidos dėmesys? Meluočiau, ko gero, jeigu sakyčiau, kad nepatogiose situacijose jis yra laukiamas, bet vėlgi suprantu tą pareigą ir, na, kiekvienam darbe pasitaiko visko, todėl kiekvienas turime dirbti savo darbą. Žiniasklaidos darbas yra gauti atsakymus, na, o mūsų juos pateikti. Tai kitą kartą gal be didelio entuziazmo ar džiaugsmo, bet suprantant, kad tai yra darbas, darbo dalis, na, reikia tą informaciją teikti. Yra daug žmonių, kuriuos aš kasdieną nematau. Nesusitinku, nepabendrauju, nes yra tikrai savivaldybėje iš mūsų įstaigos dirba beveik 4000 darbuotojų. Bet žiniasklaida ir tuos žmonės matau praktiškai kiekvieną dieną, nes jūs klausite, jūs domitės, jūs norite nušviesti visuomenę ir mums tai yra labai svarbu, nes tuos darbus, kuriuos mes darome, jūs apie juos rašote ir rodote. Kasmet gegužės 7-ąją minima spaudos atgavimo, kalbos ir knygos diena primena, kaip carinė valdžia buvo suvaržiusi vieną svarbiausių tautos vertybių – kalbą, laisvą žodį, knygų leidybą ir spaudą.